Ir čia noriu pakviesti du pranešėjus, du kalbėtojus, tai yra profesorių Algirdą Raslaną, Lietuvos sporto tarybos pirmininką. Ir mūsų sporto medicinos gydytoja, kuris yra dirbęs daugybėje olimpinių žaidynių, Dalių Barkauską. Tai labai jūs kviečiu ant scenos. Dalius su tašele, turbūt ir vaistų pasiėmęs, kad jeigu kažkam tai kažko tai prireiktų, tai turėkite omeny, kad jauskite saugiai. Vieną mikrofoną pamiršot pasiimti, bet gerai, pasidalinsite, ar ne? Aš iš tikrųjų iš karto tokį Algirdai galbūt jums klausimą užduosiu su mintimi apie tai, ką kalbėjo prezidentė, apie piramidę, apie sportininkų rengimą, apie tai visgi kaip turėtų atrodyti. Šiandien kalbėsimės vėliau, tačiau kaip atrodė vakar, jūs buvote tas žmogus, kuris prisidėjote prie kūrimo. Ir iš tikrųjų norėčiau galbūt nusikelti į 1996 metus, kai Lietuvos olimpinė rinktinė grįžo iš Atlantos olimpinių žaidynių ir buvo nuspręsta kurti Lietuvos olimpinį sporto centrą. Tai galbūt mums jūs čia salėje esantiems galėtumėte priminti, kokie tuo metu buvo motyvai, kas paskatino, kokios vyravo nuotaikos ir kaipgi visgi ta sistema atrodė. 15 minučių, Max. Ačiū, Agnė. Dar kartą laba diena visiems. Tikrai didelis ačiū merui Artūrui už pakvietimą ir už tokią gražią iniciatyvą. Tiesą sakant, man labai patiko jūsų įvadas sveikinimo kalboje. Lietuva iki šioliai neturi sporto filosofijos vadovėlio, jūs labai tiktumėt pomeravimo, galėtumėt sėsti prie to, parašyti. Tikrai labai puikiai įvaldot arba suprantat tą dalį. Ir ačiū labai Dainai Gudzinevičiūtėjai, olimpinio komiteto prezidentė, kuri pakvietė į šią diskusiją. Tai, Agne, aš manau, kad pradžia yra 90-ieji metai, bet man labai patiko ir kitas dalykas, žiūrint į tuos šūkius. Tai vakar, šiandien, rytoj, aš kitaip transkribuoju tai praeitis, vakar praeitis, šiandien dabartis, rytoj ateitis. Bet galim pažiūrėti ir kitaip. Vakar praeitis ir galbūt sėkmė kažkuria prasme, šiandien dabartis ir realybė, ir rytoj ateitis ir nežinia. Galim ir tai pasakyti. Tai kalbant apie tai, kad bendram kontekste praėjus daug metų nuo 90-ųjų, mes matom visą istorijos tą ratą, kaip keitėsi situacija ir tai neatsirado aukštomis iškumų sportininkų rengimas iš niekur. Jis tiesiog buvo kuriamas tų pačių žmonių, kurie buvo, sakykim, tam rate. Pasikeitė beveik dvi kartos mano akise. Aš atėjau į sporto departamentą 34 metų ir tai buvo labai sunkus laikotarpis ir metas, kada anoji karta mane lamdė ir skersai ir išilgai. Tai tikrai tai buvo gera mokykla. Ar mes sugebėjom rasti grūdą, kokia sistema turi būti? Tai vėlgi buvo miksas, tai buvo sovietinio modelio išrinktoji pažangi dalis, kuri buvo perspektyvi arba galėjo būti perspektyvi. Blogas dalykas tai, kad uždarius sienas nuo 90 iki beveik 92 metų Lietuvos sportininkai negalėjo niekur startuoti. Tai buvo blogas dalykas. Bet tai parodė, kad mes turim ieškoti vakarietiško modelio ir tai buvo, na, sakykime, Norvegijos Olympia Topen pavyzdys ir Danijos Team Denmark. Ir mes iš jų mokėmės to modelio valdymo arba jo kūrimo situacijos. Tai nebuvo labai paprasta ir to nepavyko padaryti iki, kaip jūs sakė, 96 metų. Bet pokytis sąmoniai įvyko, kad jau kūrėsi nevyriausybinis sektorius ir kad nevyriausybinis sektorius turi perimti na sporto valdymo sistemą. Tada kitas atvejis, kaip jūs sakot, rezultatai Atlantoje parodė, kad na, kad situacija yra prasta ir kad tokiu keliu nueinantys sportininkai jau nueina, jaunosios kartos mes dar neturime. Todėl, kalbuojant apie Sidnėjaus olimpinės žaidynės, tapo aišku, kad modelis turi keistis. Tai šiuo atveju, na, vienas iš tokių labai aiškių dalykų buvo
tai, kad mes turime sukurti ryškę programą, kurios dėka mes galėtumėm matyti procesus, juos vienai par kitaip vertinti ir valdyti. Todėl pirmas dalykas, kas buvo labai svarbu, įvertinti sporto situaciją giluminiais pjūviais. Ir toj vietoje mums pavyko kaip ir įsiaiškinti stiprybės ir nustatyti silpnybės, kurios yra visam Lietuvos sporte. Ir tada iš tos, ką mes turėjom kokią bazę ir tai, kaip vakarietiškas modelis atrodė, ką kokį siekį mes pasirinkom pakankamai tarpinį variantą, kuris tam tikram laikui galėjo veikti. Tai nebuvo aksioma 50 metų, tai buvo tam tikram laikotarpiui veikiantis modelis. Tai štai turbūt Londono olimpinės žaidynės to modelio pabaiga, jisai išsikvėpė, mano akim žiūrint, jis turėjo būti galbūt keičiamas truputėlį anksčiau, bet jisai davė rezultatus. Štai kaip ir pavyzdys, jau turbūt mažai yra likusių knygų tokių kaip šita, kur yra viena iš galbūt iš geresnių programų, kur aiškiai aprašytas, kaip reikia rengtis 4 metus olimpinėms žaidynėms žiūrint į priekį. Bet kita vertus, aš iš karto dar susiradau savo archyvę ir 2008 metų programos metmenis. Ir kas svarbu, čia jau likus iki Londono olimpinių žaidynių 4 metų laikotarpiu jau daugiau mažiau buvo aiškus modelis, kaip jis turėtų būti valdomas. Tai štai kas mane pradžiugino čia pasižiūrėjus, gal 175 sportininkai jau sąraše, kurie likus 4 metam jau yra matomi, arba jie yra vienai par kitai priėmiami. Tai va štai šitoj vietoj turbūt ir prieinam prie to, kad tos programos arba programinis rengimas, jis apima visas sporto šakas. Tik tai turim išskirti, kad Lietuvoje iš karto buvo nutarta, kad žaidimai eina atskirai per sporto šakų federacijas ir tai buvo geras pasirinkimas, tai yra tarptautinis modelis, bet būtent centralizuoto rengimo modelis buvo pasirinktas individualiom sporto šakom. Analizė parodė Lietuvos sportininkų dalyvavimo olimpinėse žaidynėse, kiek sporto šakų yra stiprių. Ir tai visiškai tapo aišku pažiūrėjus į lentelę, kad tai yra 13-15 sporto šakų, na dabar trupučiuką keičiasi, dasideda viena arba kita sporto šaka, viena kita iškrenta. Tai vienas dalykas yra tai, kad, na, sakykime, tas programinis rengimas reikalavo kitų dalykų. Tai galbūt, na, arba centralizuoto rengimo modelio įgyvendinimas reikalavo visų jėgų apjungimo į tam tikrą ratą, ir bendros idėjos apjungimo į vieną ratą. Ir šitoje vietoje mes matom, kad be vyriausybės paramos to padaryti neįmanoma, be olimpinio komiteto, kuris atsakingas už tą ciklą padaryti neįmanoma, lygiai taip pat federacijų vaidmuo turi būti lygiavertis ir lygiavertis arba, sakykim, na, galbūt su kitokia parama savivaldos modelis. Tai šitos 4 didelės sritys, jos jungiasi į vieną bloką. Na ir turbūt čia galbūt labai svarbus dalykas yra tai, kad neturi būti atsakomybės centras. Tai dabar, sakykim, tas atsakomybės centras ir buvo galbūt sukurtas ir darbo grupės principu ir Lietuvos tautinio ir Lietuvos sporto centro, Lietuvos olimpinio sporto centro pagrindu, kur kaip bazei viskas turėjo vykti. Meras džiaugiasi savo sporto centru, kuris atsirado vėliau jau strateguojant prie premjero Butkevičiaus. Siūlomas buvo gal kitoks modelis, jie pasirinko kitokį modelį. Mano supratimu, tai be premjero įtakos, merė, šito centro jūs nebūtume turėję. O tai reiškia, kad valdžios gale ar valdžios įtaka sporto valdymo procesams arba jo plėtotei yra be galo svarbus dalykas. Ir nuo to priklauso, na ir dabar sveriant dalykus, priklauso, kokia kryptim toliau sportas bus, ar jisai, sakykime, turės tą galę, ar jisai tos galios neturės ir atsiras tam tikras nykimas. Dabar jeigu pasakysim kitą dalyką, atsakomybė, tai ką aš noriu pažymėti, per šitą visą laikotarpį praeities arba vakar dienos laikotarpį galiu išskirti tai, kad mes turim tikrai labai talentingus sportininkus ir tai tikrai tiesa ir jų visą laiką bus. Vienas kitas talentingas bus, kad mes turime visą laiką netikėtumų arba netikėto medalių ir tai visą laiką bus. Ir mes turime labai labai darbščius ir talentingus trenerius. Jau atsiranda yra kvalifikuotų vadybininkų, kurie mato procesus, juos valdo. Jau, kaip meras sakė, atsiranda verslas,
kuris yra socialiai atsakingas, kuris mato sporto naudą ir investuoja į tą perspektyvą. Dabar grįžtant prie to, dar vienas dalykas, kuris mums buvo svarbus. Kolektyvinio rengimo modelis. Tai yra mokslų paremta sportininkų rengimas. Tai be šito pasaulyje labai mažai yra pasiektų aukštų rezultatų. Ir žiūrėsime plačiau ir nagrinėsime atskirų valstybių, sakykime, pasiekimus, mes matom mokslo įtaką. Mes matom labai stiprią medicinos įtaką ir aš labai dėkoju likimui, kad mūsų vedė su Dalim. Šiandieną, tiesa, nepyk, bet ir tu jau pravi vakar buvai. Tai čia tiesiog... Tiesiog iš karto galiu pasidžiaugti, kaip dinozaurai mes atrodome puikiai. Tikrai labai gerai. Tai iš tikrųjų, bet tas medicinos patriotizmas, sporto medicinos patriotizmas yra dar viena didžiulė stiprybė Lietuvos sporte, kuri dar yra išlaikyta arba dar yra saugoma nors su tam tikrais nubirėjimais. Ir turbūt, kad čia yra ir medikas, kinezioterapeutas, psichologas, mokslininkas ir vadybininkas. Tai yra tas ratas, kuris sukasi. Šiaip tai yra maždaug 90 žmonių, kurie padeda rengti sportininkui, bet dėl lėšų stygiaus mes apsiribojom būtent šitą grandimi. Tai nuolatos šito rato sukimas aplinkui, kas dieną, kas savaitę, kas mėnesį, kas metai, kas 4 metai, duoda tą pažangą, kurios dėka mes randam būdus taisyti situaciją, jeigu jina ar tai sveikatos, ar pasirengimo lėšų trūkumo, ar kitais dalykais yra bloga. Kodėl sakiau, kad 4 dalykai arba 4 svertai yra svarbus? Kada olimpinis komitetas turėjo savo lėšas, tai buvo lėšų papildymas arba skylių uždengimas tam tikrais momentais sporto šakų federacijoms arba rinktinėms. Šitas modelis buvo sėkmingas ir lankstus. Dabartinė situacija yra kitokia, bet čia jau kalbės kiti žmonės. Dabar to finansavimo situacija, tai vis dėlto, jeigu mes matom kaip programinį rinkimą, tai mes matom 4 lygių rinktinį. Ir tada mes sakom, štai pirmoji rinktinė tiek žmonių, iš kurios maždaug 40% gali atsirinkti, 38-40% gali atsirinkti olimpinės žaidynės. Tada yra antroji rinktinė, kaip rezervas, kuris jau kitoms olimpinėms žaidynėms juda į priekį. Trečiasis yra olimpinė pamaina. Tai yra dar toliau trečių olimpinių žaidynių rezervas, kuris kyla pamažu kartu, nes treneriam nereikia aiškinti, kada vienoj grupėje yra ir stiprus, ir kylantys sportininkai, kurie daug labiau tobulėja dirbdami vienoj grupėje. Ir tada mes perinam prie pačio sportininko rengimo modelio. Tai yra, na, pradinis, sakykime, rengimas, meistriškumo ugdymas, meistriškumo tobulinimas ir aukštas meistriškumas. Tai štai šitos pakopos, jos aiškiai vėlgi struktūrizuojasi per organizacijas, kurias aš jau įvardinau. Tai yra savivaldos vaidmuo, tai yra iš karto ir federacijos vaidmuo, tai yra ir olimpinio komiteto vaidmuo, ir visas tas sektorius yra valstybės vaidmuo. Na ir turbūt, galbūt pabaigai, tai turiu pasakyti, kad va, tas finansavimas šiuo metu, ką vyriausybė yra skyrusi, ir turbūt dėmesys sportininkams perentas, nors meras Artūras kritikavo šitą modelį, jisai dar yra pakankamai stiprus ir įtakojantis procesus norą likti sporte ir siekti rezultato. Dėl to vyriausybės programoje arba tai, kad skirta daugiau pinigų, yra geras buvo, geras žingsnis ir geras judėjimas. Tai turbūt prie to, baigiant visai pasakau, kad skatinimas yra svarbus, bet planavimas, organizavimas, vykdymas ir rezultatų analizė yra esminiai dalykai. Ir tada pabaigė visai, kaip profesorius Kurvidas sako, 5 minutės dar vis pabaigė ir aš taip bandau sakyti. Pirmas dalykas – stiprybės specialistai. Be jų mes nieko nepadarysim. Vadinasi, dėmesys žmogui, specialistui šiandieną turi būti pats aukščiausias. Kitas dalykas yra pati programa arba programinis principas. Tai yra laikytis to, ką mes esam sukūrę ir kas duoda rezultatą ir kas neša tą rezultatą. Na ir taip pat pasitikėjimas. Jeigu mes netikėsim vieni kitais, mes netikėsim treneriais, netikėsim sportininkais, netikėsim savimi, mes nepasieksim rezultato. Manau, kad tai yra svarbu
ir mums visiems norisi būti įvertintiems. Tai štai tas įvertinimas ir geras žodis, dėmesys, šypsena yra labai svarbus dalykas ir kiekvienam pradedančiajam sportininkui ir tas, kuris jau šiandieną štai nuo 24 metų buvo rodomas šitoj knygoj. Ačiū už dėmesį. Ačiū, Aigirdui. Aš iš tikrųjų turiu jums pradžioje vieną klausimą, paskui galbūt ir antrą, bet kodėl Danija ir Norvegija? Danija ir Norvegija pagal sporto rezultatus ir pagal valstybės dydį ir pagal mentalitetą ir galbūt pagal tai, kad tai buvo, analizuojant modelius, vienas iš tokių sėkmingiausių variantų. Bet mes nagrinėjom ir Izraelio, ir Rusijos, ir Vokietijos, ir kitus modelius, ir buvo pasirinktas būtent šitas. Ir jūs minėjote dar savo kalboje apie giluminius pjūvius sporto sistemos stiprybės ir silpnybės, kurias atlikote. Reiškia, atlikote sporto sistemos iš esmės analizę ir analizės rezultate konstravote centralizuotą sportininkų rengimo modelį. Tai kas tą atliko, kas už tai buvo atsakingas, kiek tai laiko užtruko? Tai kolektyvinis darbas, bet pagrindinė idėja ir vertė, kurią sukūrė, tai buvo Algimantas Kukšta, kuris tą yra daręs ir sovietiniais laikais. Visa ta analizė yra sudėta, aš beveik džiaugiuosi, kad ir Bertašiaus išleista istorijos visa kiekvienos sporto šakos gal 15-16 tomų. Lygiai taip pat enciklopedijos, ten daug medžiagos yra sudėta. Bet man labai gaila, kad panaikinus departamentą, visas archyvas, kuris dar buvo vertingas, jis buvo išvežtas į Grigiškes ir sudegintas. Tai mes praradom foto archyvą, kuris išvažiavo į Izraelį ir greičiausiai žuvo. Tai yra tos sovietinės istorijos gražiąją dalį. Ir lygiai taip pat dabar naujosios istorijos mes praradom ir kitą dalį. Tai ačiū Dievui, kad dar šiandien yra žmonių kaip Jonas, kurie tą bando dar sujungti. Ačiū, ačiū Algirdai labai. Ir dabar savo kalboje Algirdas minėjo iš tikrųjų tą žmonės, kurie yra aplink sportininką. Algirdas paminėjo 9, bet manau, kad medicinos darbuotojai, personalas, kurie yra šalia sportininko kasdieną ir be jo mes neįsivaizduojame, pagalbos sportininko rengimo kelyje, žinoma, treneris, bet šalia manęs yra Dalius, ilgalaikis olimpinių rinktinių, olimpinių misijų gydytojas, ir žinau, kad Dalius yra pasirengęs. Buvęs niekada nebūsi, čia ir ne dinozauras visai, ir visai jį nepanašus, bet žinau, kad Dalius turi pasiruošęs skaidres, tai Daliu, iš tikrųjų, tau klausimą tokį labiau gal turiu. Šiek tiek pristatytum, kad kaip veikia centralizuotas sportininkų rengimo modelis medicinos sistemoje ir su kuo jie susidurdavo išvykdami į kompleksinius sporto renginius, olimpinės žaidynės, Europos pasaulio čempionatus ir kaip tai sistema veikia kasdienėme sportininkų gyvenime. Tai visų pirma noriu pasveikinti visus dalyvius, padėkoti miesto galvai, merui bei Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentei Dainai už pakvietimą. Ir aš manau, kad visi susirinkę čia nori matyti, kad sporto sistema jinai tikrai būtų solidi ir būtų profesionali. Bet aš dažnai sakau, kad turim tokią frazę du lietuviai, trys partijos. Ir tai yra kaip ir sporto sistema, ir mes pastoviai išradinėjam kažką. Aš visada matyčiau testinumą, kadangi mano šiek tiek mentalitetas grįstas rytų išmintim, tai tas testinumas, kitaip tariant, vakar mum jau nepriklauso, bet iš to mokomės, gyvenam šiandieną ir kūriam tai, kas bus ateityje. Kaip jau Algirdas kalbėjo, yra labai svarbu tam tikras planavimas ir strategavimas, kadangi jeigu mes nesugebam planuot, tai yra iš karto puikus nesėkmės planavimas. Tai egzistuoja ir tas testinumas yra. Dabar kalbant apie sportą, norėčiau, kad kažkas ten perjungtų. Taip, tai visų pirma apie sportą kalbant, visi žino šitą fenomeną, kad kaip be būtų, vis tiek kažkaip bus. Tai sportas tuo yra ypatingas ir labai dažnai aš truputį gailiuosi, kad mūsų dažniausiai visos reformos vyksta taip, kad mes nukertam tai, kas buvo ir pradedam išradinėti kažką naujo. Tai kitaip tariant, čia yra problema, nes dažniausiai, aš sakau, mes turbūt esam labai turtinga valstybė, nes
atsisakom, pavyzdžiui, kineziterapeutų, kurie po 10-15 metų ruošti būtent darbui olimpinėje rinktinėje. Ir juos lengva ranka nubraukiam ir jie išeina kažkur. Jie puikiai paruošti, jie išeina, randa save privačioje veikloje, bet tada jie tampa brangus ir nebeįperkami sporto sistemai. Tai yra ta realybė, su kuriuo mes susidurėm, tai nieko naujo turbūt nepasakysiu, ten toliau. Ir kalbant apie, vadinkim, sporto sistemą, tai reikia visų pirma pabrėžti, kad tai yra medicinos komanda ir darbas toje medicinos komandoje yra ne tik profesionalumas, bet tai yra tam tikros charakterio savybės ir gebėjimas dirbti komandoje. Kadangi ne kiekvienas žmogus toje komandoje, medicinos komandoje gali dirbti, kadangi medikas, kineziterapeutas, masažuotojas turi sugebėti, kaip, pavadinkim, tas žmogus, kuris yra truputį už scenos, turi sugebėti laikyti liežuvį už dantų ir ne visada pliurpti tai, kas vyksta ten. Iš kitos pusės tai yra žmonės, kurie dažnai sugeria įvairias konfliktinės situacijas, kurios dažnai kyla ekstra situacijų metu tiek sporto renginiuose, tiek, vadinkim, varžybų metu, tiek kasdieninėje aplinkoje. Ir gebėjimas tas konfliktinės situacijas spręsti taipogi garantuoja, kad būtent tie žmonės medicinos komanda vėliau gali padėti sportininkui parodyti savo maksimalų rezultatą, todėl kad, kaip mes žinome, planuotas pasirengimas dar nėra viskas, yra daug nenusakomųjų dalykų. Tai čia, jeigu mes pasižiūrėsime, tai apačioje tas dalykas, kad medicininių technologijų vystimas, tai turėkime omeny, kad dažnai mes stringam vien dėl to, kad viskas juda labai sparčiai šiais laikais. Tai jeigu jūs prisiminsit prieš 15 metų, koks buvo jūsų kompiuteris ir pasižiūrėsit dabar į savo išmanų įrenginį, kuris yra jūsų rankoje, tai matot, kas vyksta. Bet tai yra tik tai paviršius. Tai kadangi man tenka dalyvauti Europos olimpinių komitetų medicinos komisijoje, tai man teko šią vasarą dalyvauti kongrese, tai buvo Kroatijos olimpinio komiteto bei Mejo klinikos organizuotas kongresas apie šiuolaikinės technologijas medicinai. Tai kroatai, vėlgi, sakyčiau, kad ne tik tai Danija ir Norvegija, bet mes galime orientuotis į tokias šalis kaip Airija ir Kroatija, kurios juda labai sparčiai sporte. Ir, sakykime, kroatai, tai, ką mes kalbam, genetiniai tyrimai, jie genetinius tyrimus vysto visai kitaip, negu mes dažniausiai galvojam, bet tai yra Mejo klinikos standartas. Tai Mejo klinikos standartas yra pasaulinis standartas. Netgi kongrese nebuvo galima dalyvauti dalyviam, kurie neturi daugiau kaip 2500 citavimų. Tai kitaip tariant, tai yra tam tikri profesionalumo įgūdžiai. Ir žiūrėti ir klausyti 5 Nobelio premijos laureatų toj konferencijai buvo labai įdomu. Iš kitos pusės turėkime omeny, kad yra staigi mirtis sporte. Ir tai yra maždaug 1 iš 50 000, 1 iš 100 000 kasmet. Ir jungtinėse valstijose tai yra mirtis 115 sportininkų, mėgėjų ir profesionalų kasmet. Tai yra tie skaičiai, kurie norėtųsi išvengti. Tai, sakykime, kroatai priėmė standartus, kaip tai galima padaryti ir ką būtų galima daryti. Kada šiandieną mes, vadinkim, nubraukiam kai kurios dalykus ir nebeturim sistemos, kuri turėtų būti centralizuota, vėlgi, mano akimis žiūrint, mes turėjom puikų modelį, tai buvo olimpinės rinktinės komanda, kuri darė tą kasdienį darbą, mes turėjom olimpinį sporto centrą, kuris darė tą skriningą, tai vėlgi, ar tai idealus modelis yra, galim kalbėti visai, bet faktas, kad tą sistemą galima buvo ugdyti, todėl kad tai, ką aš matau, kada kalbuosi, nu, sakykime, vasarą vėlgi teko kalbėti su dabartiniu Olandu arba Niderlandu olimpinės rinktinės virgydytoju, tai jie savo modelį, būtent tą piramidės modelį, pateikia kaip tokią kaip aksiomą ir labai progresyvų žingsnį, mes turėjom, mes, kaip kitaip tariant, tai nieko naujo man, bet Europos olimpinių komitetų medicinos tarnyba nori šitą modelį pateikti kaip elitinį modelį, bet kuriom rinktinėm, kadangi sportininkas turi būti sekamas 24/7. Ir tai nieko naujo. Vienintelis dalykas, ką galbūt olandai sugebėjo įgyvendyti, tai yra skaitmenizacija, išmanieji renginiai, kurie yra puikiai integruoti visą komandą ir tas piramidės principas veikia nuo sportininko, trenerio
iki pat viršaus, iki vadybininko, virgydytojo ir panašiai. Ir tai yra monitoravimas 24/7, ką tu valgiai, kada tu mėgoji, kaip tu mėgoji, panašiai išnaudojimas visų tų išmaniųjų technologijų, kurios kartais yra kasdienės, bet duoda visą informaciją. Tai šitos dalykus įmanoma atlikti tik tokiu atveju, jeigu mes turime darniai veikiančią sistemą. Jeigu mes šokinėjom nuo vieno modelio prie kito, mes neturim nieko. Bet tai yra resursų taškymas ir mėtymas, nes aš galvoju, kad visgi tų žmogiškųjų resursų mes neturim per daug. Ir taškyti žmonė mes nelabai galim, iš kitos pusės tai brangiai kainuoja. Bet aš dažnai sakau, kad norėčiau gyventi dar 70 metų, todėl kad manau, kad tai bus švietimo reformos šimtmetis ir norėtųsi toj šventėje gražiai sudalyvauti. Tai nesinorėtų visgi, kad sportas lygiai taip pat įstriktų reformoje apie reformą. Toliau. Tai čia tiesiog matote, yra, vadinkim, palyginta, kaip olimpinėse Londono žaidynėse atrodė medicinos komanda pagal sportininkus ir pagal sudėtį. Tai mano akimis žiūrint, Latvijai ir Lietuviai turi tokį optimumą, tai yra kineziterapeutai, kurie atlieka labai daug juodo darbo, gydytojai, kurie sugeba tą strateguoti. Ir vėlgi Latvijų modelis, jų olimpinis centras, jo veikla ir tiek jam man teko būti ir žiūrėti, kaip tas vyksta po vienu stogu, kokias turi jie įrangą, kaip jie tą vysto metai iš metų ir tobulina, tai yra tas modelis, kurį aš norėčiau matyti. Bet kaip aš minėjau, mes turim ypatingą situaciją, tai ką man tikrai buvo pavykę sukurti, tai būtent tą olimpinio, vadinkim, olimpinės komandos medicininė komanda, kur tikrai galiu drąsiai sakyti, nebijodamas, kai tai buvo top profesionalų komanda. Ir iki šiol mes dažnai susitinkam, kalbamės, bendravom ir manau, kad tie žmonės buvo labai puikiai paruošti, kai kurie iš jų liko dar aktyvus, kiti nuėjo profesionalią veiklą, bet tai nieko nepakeičia, kaip sakysim, jie liko tikrieji profesionalai su požiūriu atitinkamu į žmogaus kūną ir į taip, kaip sportas turi atrodyti ir kaip meras jau minėjo, kad tai yra kultūra. Aš dažnai kalbu judesio kultūra. Todėl, kad šiais laikais, kada mes kalbam skaitmenizaciją, mes kalbam, kad vaikai dažnai jau yra truputį pažeisti. Iš kitos pusės man tekė dalyvauti kariškių konferencijose. Kariškiai sako labai paprastai. Būtent grubiai nuo 30-50% šauktinių, tai yra oficiali statistika, yra netinkami tarnybai. Tai yra užmerkiamos turbūt akis ir kalbam apie kitus dalykus, bet jeigu kalbinė oficialiai, tai yra apie 70%, kurie netinkami tarnybai, jeigu priimti visus testus. Tai reikia žiūrėti iš karto, ką gali duoti sportas, ką gali duoti judesio kultūra Lietuvai ir mums kaip žmonėms ir valstybei. Toliau. Taigi, ta sistema, apie kurią jau buvo kalbama, tai aš nesigilinsiu, tiesiog kaip dar kartą pabrėšiu, kad tai yra komandinis principas, vienas žmogus čia nieko vertas, tai turi būti tarpusavio sąveika, tik tada galima gauti tam tikrą optimalų rezultatą ir pagal šitą, vadinkim, modelį dirba visas pasaulis. Mes kažkodėl dažniausiai išradinėjom kažką, bet galbūt, kaip unikali valstybė, mes sugebėsim išrasti kažką ir pasaulis nustebs ir pasakys, o dabar mes jūs ilgiosimės. Bet tai yra tas modelis, kuris egzistuoja ir pagal kurį yra dirbama. Toliau. Ir čia aš vėlgi, vadinkim, čia yra tie, vadinkim, faktoriai, kurie yra labai svarbus, bet aš noriu pabrėžti, kad vienas iš svarbiausių yra smalsumas ir kūrybiškumas. Todėl, kad vaizduotė, būtent tas kūrybiškumas, tai čia dar Albertas Einšteinas yra pasakęs, kad kūrybiškumas yra svarbiau už žinias. Tai kitaip tariant, mes neturim sustoti, mes turim pastoviai judėti priekį. Tai vėlgi grįžtų prie to paties, kad mes sporto sistemoje labai dažnai tupčiam vietoj. Ir gal kiti turi kitą nuomonę, bet tai yra mano nuomonė, ką aš matau, kiek aš kalbuosi su, vadinkim, kolegom. Ir turėkime omeny, kad elitinė sporto medicina ir profesionali medicina ir kasdieninė medicina yra visiškai skirtingas pasaulis. Todėl, kad sporto medicina yra prie karo medicinos. Tai yra ekstremalių situacijų medicina. Bet karo medicina turi neribotus išteklius ir neribotus žmogiškus resursus. Ir tuo mes skiriamės. Mes iš jų galime tik tai kartais šiek tiek pasimokyti ir panašiai. Bet kadangi kariškiai kviečia mane pasisakymą, aš manau, kad jie taipogi mato, kur mes esam su sporto medicina ir kad tie žmonės,
kurie dirba sporto medicinoje, yra tie profesionalai, kurie taipogi turi savo mintis ir gali duoti taipogi kai kurias idėjas sporto medicinai. Tai yra kūrybiškumo elementas, kuris egzistuoja toliau. Ir čia vėlgi, jeigu taip žiūrėsim, tai vadinkim, kaip aš sakau, tai yra organizacija, visokios reformos ir panašiai, bet čia pagrindinis dalykas yra, kad toj situacijoje, kurioje mes atsidūrėme, tai pavyzdžiui, gydytojas išvykti varžybas nebegali. Todėl, kad jeigu mes taip žiūrėsim, išvykti varžybas gydytojui galima tik tai atostogų sąskaitą, jeigu tai yra rimta įstaiga, jeigu jisai važiuoja atostogų sąskaitą, jisai negali dirbti. Ir jisai gali gauti nuobaudą tarnybinę. Tai kitaip tariant, arba organizacija turi sutarti su, vadinkim, deleguojančia organizacija dėl atlyginimo už gydytojo darbą. Ir tai iš karto kaštus labai kelia, ko nebuvo, vadinkim, ką buvo galima puikiai organizuoti, kada buvo Lietuvos olimpinis sporto centras. Tai yra tie dalykai, tie niuansai, kuriuos aš matau kasdieniniam gyvenime, apie kurie dažniausiai niekas nekalba. Bet tai yra gydytojo atsakomybė, kuri yra labai svarbi ir kuri yra, vadinkim, grindžiama kasdieniniu darbu. Toliau. Taigi, tai yra tie, vadinkim, probleminiai veiksniai, tai čia vėlgi kalbam apie tos pačius dalykus, su kuriuos susidurėm kasdien, ir jeigu jie yra netobulinimi, tai turėkime omeny, kad problemos tuo metu gilėja. Tai vėlgi atsidurėm į tą patį, kad prarandam, kaip Algirdas jau kalbėjo, prarandam tam tikrus duomenys, modelinės charakteristikas ir panašiai, kas gali turėti didelį įtaką ateity, tai nebūtinai šiandieninis dalykas. Toliau. Nu ir čia ta, kaip ir sakysim, tokia universali frazė, osium reficit vires, tai kad pulsis atstato jėgas, tai kad mes visi turim mokėti ilsėtis. Tai kitaip tariant, šiandien po, vadinkim, įtempto darbo, linkiu visiems surasti tą savo auksinę gyslą ir sugebėti pailsėti, todėl kad visi žinom, kad netgi sporte rezultatas neatsiranda ne tada, kada treniruojamės. Rezultatas atsiranda tada, kada mes ilsimės. Ir tai taipogi yra ta išmintis, kuri yra grįsta sporto fiziologija ir sporto mokslo. Dėkuoju už jūsų dėmesį. Ačiū Daliau, mes turime 3 minutės, tai aš turiu tau vieną klausimą, tu savo kalboje minėjai planavimo svarbą ir tarkime, kaip medicinos personalas planuodavo olimpines misijas, kiek tai laiko užtrunka, kaip jūs suformuodavot komandą, kas tai darydavo, kas už tai būdavo atsakingas? Nu, tai atsakingas dažniausiai tas, kuris yra viršūnėje, tai atsakingas būdavo aš. Bet, vadinkim, tas planavimas ir kas už ką bus atsakingas, jisai vykdavo turbūt kasdien ir tai yra kasdieninis darbas, todėl kad, vėlgi, aš neveltai pabrėžiau profesionalinį tobulėjimą, todėl kad, kada tu turi profesionalų komandą, tu puikiai žinai kiekvieno silpnasias ir stipriasias pusės. Ir labai aiškiai gali pasakyti, ką jisai gali daryti varžybų metu, o ką jisai negali daryti varžybų metu. Todėl, kad kai kurie varžybų, atsakingų varžybų metu kartais, vadinkim, nori pradėti gydyti kai kurias lėtinės problemas, ko kas yra neleistina atsakingų varžybų metu, kadangi tai buvo jau vakar, ir dažnai labai sakoma, kad sportininkas turėjo būti pagydytas vakar arba pasveikęs vakar. Todėl yra tam tikri dalykai, kurie būdavo svarbus žinant savo komandą, vėliau, aišku, ta komanda būdavo, vadinkim, reguliuojama pagal tai, kas atsirinko, kas neatsirinko, kokio dydžio mes turime sportininkų komandą, kadangi, kaip jūs žinot, medikai patenka į oficialių asmenų sąrašą ir yra tarp trenerių ir tarp viso aptarnaujančio personalo. Iš kitos pusės turėkime omeny, kad, pavyzdžiui, Paryžiaus olimpinės žaidynės buvo, kaip aš sakau, easy walk, tai buvo lengvas pasivaikščiojimas. Turėkime omeny, kad besikeičiant žemės klimatui ir šylant sąlygom, vat, sakykime, Los Angeles jau bus kitas dalykas. Tai kitaip tariant, tai yra laiko juostas, tai yra perskridimas visiškai kitas sąlygas, tai yra visiškai kitas mentalitetas, tai yra kiti dalykai. Tai būtent tai yra tas planavimas, kurį dažniausiai su kuriuo tu susiduri. Europai dalyvauti yra lengva, čia visi mes galim pasakyti. Dalyvauti ten yra sudėtinga ir būtent tai apsprendžia kai kurios dalykus, kada atsiranda net ir planuojant tam tikri, vadinkim, niuansai, tai čia aš galiu paminėti, baigdamas iš karto, mano nebus baigiau, baigiau ir dar baigiau, čia baigdamas.
Tai kitaip tariant, prisimindamas Rio dažnai yra olimpinės žaidynės, mes ruošiamės karščiui, drėgmei ir ten panašiai, vertindami vidutinę oro temperatūrą, o buvo plus 12 ir lietus. Tai kitaip tariant, kartais gamta gali iškrėsti visiškai skirtingą pokštą ir tada reikia ruoštis visam kitam ir tam būti pasiruošus. Tai yra tie dalykai, kurie aš tikrai mėgau kaip sporto medicinos gydytojas, nes tu turi būti pasiruošęs viskam ir visada. Ir tai galbūt suformavo mane kaip asmenybę ir tai diktavo tam tikrus pomėgius ir tai diktuoja mano gyvenimą, kaip aš gyvenu dabar ir kaip elgiuosi ir todėl jaučiuosi puikiai ir esu viskam pasiruošęs. Ačiū, Daliau, tau. Ir šiaip klausimai pas mus yra numatyti po jų visų diskusijų, bet padarysim išimti miesto merui, Arūnui viso. Tas pats klausimas abiems kalbėtojams. Na, Algirdas yra ir kluotojas, nu buvo ir kluotojas, čia apie praeitį reikia kalbėti. Ir puikiai žino, kad ir klavimas yra labai, na, tokia sporto šaka, kur ypatingai ruošiantis jau olimpiadai ar ten pasaulio čempionato ir Europos, na, turi įdėti be galo daug jėgų. Taip yra. Ir dabar klausimas jums. Įsivaizduokite, jūs minėjote Skandinavijos šalis ir Norvegiją. Man atrodo, Norvegija už olimpinį medalį premijos duoda nulį. Kuri situacija yra moralesnė, ar kaip ten pasakyti tiksliau, kuri situacija yra labiau žmogiška, labiau kultūringa, labiau svarbesnė žmogui sportininkui? Ar ta situacija, kuomet tu žinai, jog sveikato sąskaita darai krūvį ir gausi medalį ir po to gausi premiją ir rentą į gyvenimo pabaigos, nors nebenorėsi žiūrėti į tą sportą iš viso, nes tas sportas tau sugadino sveikatą, ar sutiktumėt labiau, kad valstybė, organizacijos, ar tautinis olimpinis, ar nesvarbu kas, turėtų mechanizmą, kurio metu jūs būtumėt labai tiksliai stebimas, kalbu apie sveikatą, labai tiksliai, galima sakyti, koreguojamas jūsų maitinimas, kalbant apie jūsų sveikatą, nes jūs jau atstovaujat Lietuvą ir jūs jau esat Lietuvai svarbus ir kad Lietuva įsikiša į jūsų gyvenimą, suteikdama jum sveikatos maitinimo dalykus, o neduodama tik pinigus siekiant rezultato. Šitas klausimas keliauja abiems ir gydytojai taip pat. Jūs abu žinot, jog sportininkas sekina sveikatą dėl medalio, sportininkas sutinka dėl rentos, dėl pinigų. Ar tai yra pakankamai moralu, kalbant tik dėl rentos? Nu, supratot klausimą esmę. Ar būtina išsaugoti ir sportininko sveikatą? Ačiū labai. Du geresni ir kluotojai tikrai čia sėdė, Einius Petkus ir Mindaugas Griškonis, kurie geriau tą galėtų atsakyti. Aš paklausiu kitaip. Talšos ežeras dabar yra vienas. Kažkada buvo du. Ten gyveno nendrinukė. Ar moralu, kad mes dėl irklavimo nendrinukę iškraustėm iš Talšos ežero sujungdami du ežerus? Tai dabar kalbant apie tą sportinį rezultatą, tai vėlgi šiuo atveju kiekvienas sportininkas sveria per savo prizmę. Tai aš manau, kad buvo ieškotas variantas, kaip suderinti kelis dalykus. Tai vienas dalykas, kad valstybė įvertintų rezultatą, tai yra moralinis vertinimas vienokia ir kitokia forma. Sovietinio laikotarpio... Baigiu. Sovietinio laikotarpio sportininkų tikslas buvo išgyventi iki dabar, iki tos pensijos iki dabar, už tai jiems ta renta buvo užtikrinta. Bet ir šitos plejados sportininkai sako, nu, pinigai negadina kišenės. Todėl moralės klausimas su pagalba arba parama sportininkai ateičiai šiandien keičiasi ta situacija, kad sportas turi daugiau pinigų ir daugiau galimybių ypatingai žaidimuose. Ir turbūt tos, sakykime, rentos klausimas yra šiandienas svarstytinas ateičiai, bet ne praeičiai, nes tie žmonės tikrai gyveno sunkiai ir jiems reikia tos ir medicinės pagalbos.
Tai tikrai nežinau, šitas klausimas yra be galo filosofiškas, nors tai vis tik tos knygos reikia filosofinės. Ačiū. Aš sakyčiau, kad šitas klausimas ne filosofinis, jis yra labai praktiškas ir kategoriškai nesutikčiau su meru, kad sportas žaloja sveikatą. Turint šiuolaikinės technologijas, šiuolaikinės žinias, galima siekti maksimalaus rezultato optimaliai, bet ne maksimaliai. Tai kitaip tariant, tai eina kalba, kad krūvių dozavimas, planavimas ir treniruočio proceso valdymas įgalina pasiekti maksimalų rezultatą minimaliom arba optimaliom pastangom. Todėl yra pastebima, kad sportinis amžius ilgėja. Sakysim, Darė Torės užlipo plaukikė, užlipo ant olimpinio pedestalo, būdama 43. Jaromilas Jagras tęsė savo, būdamas NHL žaidėjas, tai yra pilno kontakto sportas, tai yra, jeigu norit, kiokiušin karate ant ledo, pilnas kontaktas ir jokio pasigailėjimo, jis tęsė savo karjerą iki 44. Aktyvę karjerą, būdamas aukščiausiai lygoje. Taigi, jeigu kalbam apie, vadinkim, šiuolaikinę mediciną, bet turėkime omeny, kad abudu jie turėjo individualizuotą priežiūrą. Todėl, jeigu mes kalbam apie tai, kad mes turim sistemą, išradinėjom naują sistemą, nesugebam individualizuoti ir nesugebam, sakysim, pateikti aukščiausio lygio žmogui jam tinkančios medicininės priežiūros, tada aš kalbėsiu apie tai, kad mes truputį žalojam sveikatą. Nes jeigu, sakykime, aš lyginu save, ką aš veikiau, būdamas 30, ką aš veikiu dabar, aš į save žiūrėčiau kaip į truputį ekstremalą, bet aš dabar jaučiuosi ženkliai geriau. Bet jeigu jūs su manim išeisit pakelnoti svarmenį, jums bus ką veikti. Ir aš nežinau, ar jūs pašliaušit namo, bet įvertinant žinias ir tai, kad tu žinai apie judesį žmogaus kūną, individualizavo sportininko poreikius, jisai gali turėti ilgesnę karjerą, sėkmingesnę karjerą ir tapti harmoningesnę asmenybę, bet nesužalotą asmenybę. Ačiū, Daliau. Tau galėtų prasibėgti su miesto meru ir tada pažiūrėtumėm, kas šliaužtų namo. Tai ačiū abiems pranešėjams, iš tikrųjų. Ačiū Algirdai, ačiū Daliau. Dėkuoju visiems už dėmesį. Ir kantrybę. Ačiū labai. Jums smulkios dovanėlės nuo mūsų. Čia galite. Šiauliai yra gražiausias Lietuvos miestas, o Artūras geriausias meras. Kupiškis antroji vietoj. Ar gali dovaną įteikti? Gražiausias po Kauno. Meras geriausias, bet gražiausias po Kauno. Gana jau, neįsijauskit. Ir iš tikrųjų simboliškai bebaigiant vakar konferencijos dalį, noriu labai pakviesti ant scenos Paulių Baltoką, Lietuvos Respublikos prezidento Gitanos Nausėdos patarėją. Ir Paulius tokią įžangą padarys į šiandien dieną. Kaip čia mes, va čia yra. Stovint, sėdint. Kaip, ne. Patogiau. Prisės. Labą dieną visiems, šiek tiek įlėkiau į salę, sunerimau, kad net švarką kažkur palikau, bet jeigu meras be švarko, tai ir man galima be švarko, merė, gerai. Tai ačiū visiems, buvo įdomu pasiklausyti, manau, kad girdėjau praktiškai visą turbūt dalį apie vakar, o šiandieną čia nais atvykau, na, iš tikrųjų ir išgirsti, kas yra planuojama ateityje. Lygiai taip pat atvykau ir perduoti, na, kaip visą laiką prezidento sveikinimo. Prezidentas, niekam nepaslaptis, yra aktyvus sporto gerbėjas ir tiesą pasakius ypatingai džiaugiasi mūsų visai nesenomis tiek olimpiečių, tiek paralimpiečių pergalėmis Paryžiuje. Prezidentui nuolatos yra aktualus sporto klausimas, jis manęs vis klausia, Pauliau, tai kaip ten vyksta su vienu klausimu, kaip vyksta su kitu klausimu. Turbūt, kas yra svarbiausia, sportas yra neatsiejamas nuo politikos. Ir čia aš kalbu apie geopolitinius kontekstus. Bet kuomet politika tampa neatsiejama nuo sporto ir mes pradedam kalbėti ne apie piramidę, mes pradedam kalbėti ne apie sistemą, mes pradedam kalbėti apie politinius politizuotus sprendimus, vardant kažkokios tai antraštės ar na, geresnio atrodymo palaidodami tai, kas buvo praeityje, kyla tam tikrų klausimų ir iš. Ir tikrai labai norisi visų pirma, kad sportas buvo praėjusiai diskusijai referencija. Mums jau su švietimu pakanka reformų.
Ir yra didelė baimė, kad įkėlus sportą į švietimo ir mokslo ministeriją, tas noras nuolatos kažką tai reformuoti, neduodant pailsėti, persikels ir į šį sektorių. Sektoriui yra svarbu cikliškumas, jį reikia suprasti. Sektoriuje visų svarbiausias yra sportininkas. Treneriai, medicinos personalas, visa kita, bet sportininkas yra svarbiausia, ant to ir turim statyti. Tai bus įdomu išgirsti, kaip yra vertinama situacija dabar, dar įdomiau bus išgirsti, kas yra planuojama ateityje. O iš prezidentūros pusės mes su sportininkais, su tautiniu olimpiniu, paralimpiniu komitetu buvom vakar, esam šiandieną, būsim ir rytoj ir tikrai padėsim visomis išgalėmis, kad pasirengiminis ciklas ir bendrai sportininkų padėtis Lietuvoje gerėtų nuolatos. Tai ačiū. Ačiū, Pauliau, labai iš tikrųjų. Ir čia turbūt tiek Tautinio olimpinio komiteto prezidentės, Paralimpinio komiteto prezidento, bet ir visų sportininkų vardų, kurie dalyvavo Paryžiaus olimpinėse ir paralimpinėse varžybose žaidynėse vardu. Tik tais galim padėkoti prezidentui už tą palaikymą, už apsilankymą olimpinėme kaimelyje, už varžybų stebėjimą. Tai tikrai kiekvienas sportininkas priėjęs dėkojo, žavėjosi ir tikrai tos papildomos motivacijos kiekvieno startui, manau, tikrai suteikė. Tai ačiū Jums, perduokite prezidentui. Būtinai, ačiū.